Sveiki, čia laida O jei rimtai. Pradžioje, kaip visada, anekdotas. Didžiausia žala valstybei daro durnius, kuris užima aukštas pareigas valdžioje. Tokia mintis, kuri iš tikrųjų turi daug tiesos, ir realiai šiandien pakalbėsim apie situaciją, kuri įvyko pastarosiam keliom dienom. Pradžiai Lietuvos šeimų sąjūdžio trys nariai, tarybos nariai, Lietuvos šeimų sąjūdžio pirmininkas Raimundas Grinevičius susitiko su Seimo pirmininke Viktorija Čmilyte Nilsen. Respublikos redaktorius Tomkus kritikavo šitą susitikimą, išvadinęs ten įvairiais žodžiais, bet Tomkus išvedžiojimus ir demagogiją iš tikrųjų negalima vertinti rimtai. Tomkus visų pirma, reiškia, toliau savo nosies nemato ir jo išvedžiojimai visiškai nieko bendro neturi su realybė. Tikslas, kurio siekė Lietuvos šeimų sąjūdis, buvo pradėti dialogą, pradėti atvesti valdžioje esančius politikus į protą, ir tas dialogas iš tikrųjų prasidėjo. Žingsnį žengė Lietuvos liberalų sąjūdžio pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen, Seimo pirmininkė, nes kvietimą susitikti išsiuntė šeimų sąjūdis. Ir dialogas kaip ir prasidėjo. Nekalbam apie rezultatus, kad netrodyt labai kategoriškiam, mes iškėlėm truputį mažesnius reikalavimus, nes, kaip sakė dar ir Konfucijus, ir tūkstančio mylių kelionė prasideda nuo pirmo mažo žingsnio. Reiškia, kiekviena šalis turi padaryti po mažą žingsnelį pirmin ir tada visi kartu judėsime į priekį ir pasieksime kažkokių rezultatų. Jeigu mes būtumėm iškėlę kažkokius grandiozinius reikalavimus, jie iš karto būtų juos atmetę ir susitikimas būtų bevertis ir bevaisis. Šiuo atveju susitikimas iš tikrųjų pavyko, davė rezultatus. Net ir Seimo pirmininkė pasakė, kad kai kurie reikalavimai yra svarstytini, juos būtų galima ir priimti. Ir čia įvyko dar vienas svarbus dalykas. Sekančią dieną konservatorius Vilniaus administracijos direktoriaus pavaduotojas Bužinskas pareiškė, kad mitingas rugsėjo 10 dieną, leidimas mitingų yra atšaukiamas. Beje, dar užmiršau pasakyti, kad susitikimo metu Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen paklausė, ar organizatoriai, tai yra Lietuvos šeimų sąjūdis, garantuoja saugumą mitinge. Mes davėm garantiją, kad saugumas bus garantuotas, užtikrintas ne tik policijos pajėgom, bet ir savanoriais, buvusiais pareigūnais, kurie talkino mums ir gegužės 15 dieną. Ir dar kartą patvirtinom, kad mitingas, nežiūrint galimų provokacijų gegužės 15, įvyko sklandžiai, taikiai, solidžiai, gražiai, iškilmingai. Ir toks pats mitingas bus ir rugsėjo 10 dieną. Toks žengimas liberalų sąjūdžio pirmininkės ir matyt viso sąjūdžio tokia nuomonė buvo link žmonių, labai nepatiko konservatoriam. Konservatoriai iš karto ėmėsi veiksmų kirsti per apskritai per mitingą, išprovokuoti neramumus, kad ir Seimo pirmininkės susitikimas taptų bevertis. Ir patys konservatoriai galbūt pavykus išprovokuoti riaušes, neramumus, nes jie tokių savo žingsnių atšaukdami sprendimą derinti mitingą, jie tiesiog ir bandė išprovokuoti neramumus, įjaudrinti žmonės. Ir jie šitoj vietoj bandė laimėti vienu šūviu, nušauti du zuikius. Įspirti į Čmilytės reputaciją, įjaudrinti žmonės, kyla neramumai ir jie sako, štai, gerbiamas Seimo pirmininkai, visiškai nesiorientuoja situacijai, o ten durnelių gauja, reiškia, daužo langus. Vienok, galiu pasakyti, kad buvo
Mes iš anksto prognozavom tokius konservatorių veiksmus. Kodėl aš sakau konservatoriai? Todėl, kad atkreipkite dėmesį, šitą sprendimą pranešė būtent administracijos direktorius pavaduotojas, ne administratorius. Ne administracijos direktorius, o administracijos direktorius pavaduotojas, konservatorius ir vyriausybės atstovas Vilniaus apskritinė pusė žodžių neužsiminė, kad sprendimas yra neteisėtas. Ir dabar nereaguoja, o vyriausybės atstovas, be abejo, pavaldus yra vyriausybės pirmininkiai. Tai yra konservatorių atstovai. Ir jie nebijotinai savo veiksmus visus derina. Reiškia, mėginimas išprovoko treušę, mėginimas kirsti per Čmilytės autoritetą, per susitikimo rezultatus mūsų, suartėjimo ir ėjimo link žmonių rezultatus. Ir jie galvojo, kad šitaip kažką laimės. Beje, tą dieną, kai jie atšaukė direktoriaus įsakymą derinantį mitingo vietą ir laiką, posėdžio metu Raimondas Grinevičius dalyvavo posėdį, nei vienas iš savivaldybės administracijos atstovų nepaklausė, ar jūs garantuojate saugumą, ar žmonės tilps ir panašiai. Nebuvo tokių klausimų, o vėliau savo rašte jie tos kvailokus atvirai sakęs ir tokius vaikiškus argumentus jie reiškiai išdėstė. Apie tai, kad argumentai vaikiški, kvailoki ir tokie pritempti, čia ne vien tik mūsų nuomonė. Jau ir politologas Grinius pasakė, kad tai yra didžiausia klaida, kokią galėjo padaryti Vilniaus savivaldybė. Ir jie antrą kartą lipa ant to grėblio, pralošė jau vieną teismą, vėl elgesi neteisiai, vėl demonstruoja teisinį nihilizmą. Ir politologas labai neigiamai įvertino Vilniaus savivaldybės veiksmus. Ne tik politologas, žinių radijo laidoje advokatas Ragauskas paminėjo tą patį, kad Vilniaus savivaldybės parinkti argumentai yra pritempti. Rėmimasis bibliotekos argumentais atrodo švelniai tariant pritemptas, nes Vilnių uždaryti pusę miesto maratonui ar velo maratonui, tai kažkaip ir nebūna problemų. Bet truputėlį aptverti vieną vietą, jie jau išvelgė kažkokią tipo problemą. Ir daugiau išdėstė advokatas Petras Ragauskas iš tikrųjų argumentų. Vienas iš jų, kad teisiškai pats stabdymas įsakymo direktoriaus derinančio mitingą šiaip yra neteisėtas, nes įstatyme nėra numatyta galimybės atšaukti įsakymą. Yra galimybė tik tai priimti paraišką, ją apsvarstyti ir derinti vietą ir laiką ir žmonių skaičių. Sustabdyti ir atšaukti tą įsakymą direktoriaus nėra numatyta jokiam įstatymė. Tai čia kalba profesionalai. Kalba žmonės, kurie tyrinėja politiką, kurie tyrinėja teisę, kurie domisi visai šitais dalykais ir visi jų argumentai išdėstyti tokie, ką praktiškai aš jau ir pasakiau, tik aš kalbėjau daugiau iš politinės pusės, akivaizdžiai įrodydamas, kad konservatoriai šiuo atveju absoliučiai nenori jokio dialogo su žmonėm, ką beje ir premjerė pasakius, kad mes dabar išrinkti 4 metam ir darysim, ką norim. Ir jie provokuoja konfliktą, todėl galiu pasakyti tik tiek. Sprendimas, jų sprendimas, Vilniaus savivaldybės sprendimas, jau yra apskųstas teismui. Mitingas įvyks teisėtai. Mes prieš neteisėtus Vilniaus savivaldybės veiksmus kovosime teisėtais veiksmais. Mitingas įvyks gražus, šviesus, tvarkingas, toks, koks ir turėtų būti, mūsų teisėti reikalavimai turi būti išgirsti. Ir mes su šypsena, su dainom nugalėsim šitų infantilų šokančių ant konstitucijos lavono gaujelę.